TV3 įsipildymo akcija pristato. Pernai Kamilė prie savo lovos laikė specialų vaistų kalendorių. Ji vengė veidrodžių ir gyveno tik artimųjų maldomis. Dėl ligos jai sunyko kepenys. Vienintelė viltis – transplantacija. Deja, taip yra, kad šita liga, jinai po truputį labai, bet savo paima. Padedama jūsų visų, Kamilė sulaukė stebuklo ir po 2,5 metų pertraukos pagaliau galės grįžti į gimnaziją. Mergina visą gyvenimą bus dėkinga savo donorui. Tu dar išeidamas iš gyvenimo gali dar kažką padaryti gero ir tu gali dar palikti savo dalelę šitam pasaulyje. Jo dėka pakilo iš patalo, yra laiminga ir jau pakeliui į šokių salę. Pakeliui į svajonę, kurią buvo nutraukusi liga. 20-oji įsipildymo akcija kviečia. Padėkite. Visi kartu mes dovanojame stebuklus.